kad aš kai šiandien ryte žiūrėjau maršrutą, nu ten grubiai 70 km, sukilimas 1200, nusileidimas 1700, kas skamba labai vilio. Dabar dar čia man apie 40 minučių važiuota 5 km, nes sukilimas apie 400 metrų, na čia maždaug prilygsta trolių keliui. 108, 98. Nu, kaip šiandienai, sakyčiau, užteks, ne? Taip. Sukilimas 1182. Nu, kaip tokiam atstumui, nėra kažkoks stebuklas, buvo nusileidimo šiandien. Ir principė sukilimas 800 metrų. Bet čia sukilimas dabar buvo koksai 2500. Tai dar apie 6500 liko iki miestelio, kur man reikia. Principė sukilimas apie 500. Nu ne, čia porą šimtų metrų sukilimas ir dar bendrai. Iki pat piečiausio taško dar kokie 300 metrų. Šis terminas turbūt daugumai suprantamas tik tais dviratininkų sukilimas. Aš jį dažnai minėdavau kelionėse ir gaudavau daug pastabų, paaiškink, kas yra sukilimas, kaip čia jisai skaičiuojamas, nuo ko skaičiuojamas. Ir tiesą sakant, aš pats ilgą laiką nelabai žinojau, kas yra tas sukilimas, man nelabai buvo aktualu, nes mano visos kelionės būdavo ne tokios intensyvios, ne su tokiu dideliu reliefu ir ne tokiu sudėtingu reliefu. Todėl tas žodis sukilimas man kažkaip ir nubūdavo, žinodavau, kad toksai dalykas yra. Bet jau šitoje kelionėje aplink Skandinaviją sukilimas iš tiesų reiškia labai daug. Ir tu suprantant, kiek gali būti sudėtinga keliauti. Ir nesvarbu, kad atrodo vienas atstumas yra kaip ir didelis, o kitas mažas, bet tą mažesnį atstumą yra žymiai sunkiau nukeliauti. Tai dabar pabandysiu jums paaiškinti, kas yra tas sukilimas. Tai sukilimas yra tiek, kiek tu per nuvažiuotą atstumą sukyli altitudėje. Tai kaip pavyzdžiui pavyzdys, iš Kauno važiuoti į Vilnių. Pavyzdžiui, Kaunas ir Vilnius. Tai su dviračiu arba pėstute, nu žodžiu maršrutas, kuriuo galima įveikti ne autostradą, yra atstumas 110 km, sukilimas yra 440 m, nusileidimas yra 370. Nors, pavyzdžiui, Kauno, tarkim, altitudė apvalinam yra 50 metrų virš jūros lygio, Vilniaus altitudė yra 100 metrų virš jūros lygio. Tai tarkim, Kaunas 50, Vilnius būtų 100. Tai jeigu mes per 100 km padarom taip, tokią liniją kylantį, tai nėra sukilimas. Tada mes sukiltume tik tais 50 metrų. O mums reikia sukilti 440 metrų. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tam kelyje atsiranda, aš jau taip labai primityviai, tokių sukilimų kalvelių, kurie ir susipliusuoja bendram sukilime. Tai pavyzdžiui, čia sukilo, tarkim, gerai, čia 50, čia 200 metrų, tai pakilom čionais 150 metrų. Ane? Čia pakilom 100 metrų. Čia pakilom 100 metrų. Ir jie pliusuojas. Plius šitas, plius šitas, plius šitas. Ir taip bendroj sumoj mes gaunam tuos 40 metrų per 100 km. Tai čia yra sukilimas. Čia yra nusileidimas. Per 5 km tu sukilai į 200 metrų altitudę. Nuo 50 metrų altitudės. Todėl bendroj sumoj tu sukilai 150 metrų per 5 km. Kas yra visai neblogai.
Nu, žiūrint, kurioje situacijoje, kurioje šalyje. Tu, pavyzdžiui, važiuoji Laisvės alėją, pakyli Savanorių kalną ir toliau važiuoji. Vėl tiesia linija, ne? Tai tu, tarkim, nuvažiuoji čianais 2 km, bet tu turi nulį sukilimo, 0 metrų. Tu važiuoji tiesia. Tada tu sukyli, tarkim, 50 metrų, nes čia yra nulis, čia yra 50 metrų altitudė. Tu tiek sukyli. Ir po to vėl važiuoji 5 km. Tai bendroji sumoji per 7 km tu sukilai tik tais tuos 50 metrų. Jeigu dar būtų kažkiek kažkoksai pakilimas, jisai prisipliusuotų nuo šitos altitudės. Tarkim, čia tada jau nulis, o čia dar 50 metrų. Nu, tai 50 plus 50, tai tu jau gaunas per 7 km sukilai 100 metrų. Tai tokia yra ta matematika, skaičiuojant tą sukilimą. Kad tu skaičiuoji kilimą tik tai skaikyli, o kai pradedi leistis, jau to nebeskaičiuoji. Nežinau, tikiuosi paprastai išaiškinau, tikiuosi aiškiai išaiškinau. Tarkime, geras pavyzdys. Va, čia apie tą atvejį, kai išnekėjau, kad važiuoju kažkokiu maršrutu ir va, realiai visas kelias yra lygus. Nėra jokių sukilimų, tiesiog vienas kalnas. Tai va tas toksai sukilimas ir yra tavo 173 metrai. Tu pakilai 173, nu ne visai, nes mato, dar čia nais tenka biški pakilti, tai dar šitie prisipliusuoja ir po to nusileidi 170. Nu ir viskas, tu vėl važiuoji toliau. Šitas gan populiarus maršrutas nuo Kauno iki Vilkijos, per Vilkijos keltą ir atgal. Tai čia gaunasi 65 km dviratukų. Principas yra, kaip visi dviratininkai vertina, kuo per trumpesnį atstumą, 10, tarkim, 20 km, kuo daugiau sukilti. Tai vadinasi, jau tikrai tarp dviratininkų, tai reiškia, kad tu turi kiaušus. Tai tarkim, Delsnibos kalnas buvo, jei neklystų, 21 km. Žiūrint plane, tai kalnas, kalno pati viršūnė, ir tu zigzagais sukyli iki tos viršūnės. Tai šita distancija visa buvo 21 km. Matot tą kalną? Tai aš būsiu jo viršūnės. Tik nežinau, už kiek laiko. 1500 metrų virš jūros lygio. Man Google Maps'as rodė, kad sukilimas yra realiai dvi rodiklytės. Rodo visą laiką sukilimą ir rodo nusileidimą. Kiek tu sukilsi ir kiek nusileisi. Sukilimas buvo 1600 metrų. Nusileidimas 100 gal. Nu, apvalinam 100 metrų. Altitudė 1500. Tai suprantat, kad tu kilai, visą laiką kyli, bet turi dar šiokį tokį atstumą nusileidimo. Ir po to vėl kyli. Todėl ir gaunasi. Iš vien šešių atėmų 100, tu ir gauni bendroji sumoje tą altitudę. Tai jeigu sulyginant šitą sukilimą, nu, su kokia nors situacija, ką mes turime Kaune. Mes Kaune turime, nu, nežinau kaip vilniečiai, ką vilniečiai turi, koks pas juos reljefas, bet Kaune visi turbūt gerai žino Parodos kalną. Parodos kalnas, aš pasigūglinau, prasideda nuo Vytauto prospekto, nuo pat tos sušinės arba čia dviračių parduotuvės, vingioja iki pat sporto gatvės, iki tos sankryžos. Na, kas yra minė dviračių, tikrai supranta, ką tai reiškia. Ir viso šito distancija yra tik tais 500 metrų ir sukilimas 40 metrų. Vientisas, be jokio nusileidimo. Tai jeigu tą parodyti grafiškai, tai kaip ir tenais. Turime pradžią, turime pabaigą ir vientisas kilimas 500 metrų ir tu pakyli į 40 metrų aukštį. Kas realiai yra, koksai 11 aukštis, 12 aukštų namas, daugiabutis. Ir dabar lyginant mano 21 km ir sukilimą vien 6, tai labai lengva realiai sulyginti su šituo. 40 metrų sukilimas tai kas? Tada dauginam arba dalinam iš vien 6, tai gaunasi x 40 kartų.
Tas pats ir su atstumu. 500 metrų kart 40 yra 20 km. Na, aš numyniau 21, nu tai galim apvalinti grubiai. Tai mano sunkiausia diena reiškia, kad man reikėjo užminti ir beje, aš šitą visą sukilimą minimą į Dalsnybos kalną įvykdžiau be jokio sustojimo. Jau minu beveik 10 km be sustojimo. Nuo geirangerio. Tai jeigu sulyginti su parodos kalnu, tai man reikėjo 40 kartų užminti į parodos kalną. Na ir kadangi parodos kalne nėra nusileidimo, o Dalsnybos kalne buvo 100 metrų nusileidimo, nu tai galima sakyti, kad kokius 2x dar tuo pačiu ir nusileisti. Galima stelį padaryti, tarkim, čionais yra vienas sukilimas į parodos kalną, 500 metrų. Tai va tokie, 5, 5, 5, 5, ir tu visą laiką kyli, be jokio sustojimo. Bet kadangi, kaip sakiau, yra truputį nusileidimo, tai ten gal 2 nusileidimai, tokio pačio kampo. Nu, galim ir mažesnį, svarbu išlaikyti 100 metrų nusileidimą, nu, tarkim, 2 nusileidimai, tai 1, 2, ir po to vėl tas pats kampas išlieka. Ir taip tokių 40. Tai man šita diena apskritai buvo pati sunkiausia, kokias aš esu turėjęs per visas keliones. Nuo Geirangerio miestelio iki Dalsnybos kalno viršūnės 1600 metrų sukilimas. Ir aš tą padariau be sustojimų. Šiaip į šitą kalną vyksta varžybos. Ir kiek žinau, rekordas yra užminta per 1 valandą. Jo, per 1 valandą pakilo į 1.5 altitudę. Ir kai aš pasakiau ten vienam dviratininkui, kuris taip pat užminė, jisai užminė per vokietis per 1.5 valandos. Sakau, aš užminėjau per 3 valandas 17. Na, jisai toksai, bet aš sakau, su turėsiu dviračiu. Sakau, su 40 kg. Pažiūrėjo, pakėlno dviratį, sako, tu nesveikas. Ir dar be klipsų. Tai jo, turėjau va tokį įvykį. Todėl, kai jums draugai giriasi, kad nuvažiavo ten 100 km, 50 km, nesvarbu. Tai jūs visą laiką paklauskite, kiek jūs sukilote. Ir dar, aišku, aš nekreipiu dėmesį į kitus faktorius, vėjas, lietus. Danga kelio, čia aišku svarbus faktoriai, bet dabar šiandien šnekam tik apie sukilimą. Tai jūs visą laiką paklauskite, o kiek sukilote? Nes pavyzdžiui, nuvažiuoti iki Vilkijos ir atgal, sukilimas 170 metrų. Per 60 km. Per 10 km sukilti 100 metrų. Nu jau kaip ir Norvegijos vidurkis, taip sakyčiau. Aišku, yra tų visokių vietų, bet aš tokį darau bendrą vidurkį. Kai aš dabar pravažiavau visą Norvegiją, tai galiu tą daryti, kad 10 km 100 metrų sukilimo yra tai visai neblogai. Tai kas liečia, kad jeigu tu važiuoji 100 km, tu sukili 1 km arba 1000 metrų. Tai taip yra gan tokie standartiniai skaičiai. Jeigu jau 10 km ir 150 metrų, tai jau, sakyčiau, yra nelengva, tikrai gana sunku. Tai yra jau gana sunku. Tai aš šitą skaičių sukilau per 21 km, ne per 100 km. Lietuvoje skaičiai jau kur kas kitokie. Į Vilnių 100 km,
470 metrų, nu kaip Lietuvai visai neblogai. Bet jeigu žiūrint va į kitą pusę nuo Kauno, link pajūrio važiuojant, tai va 60 km, 170. Tai Norvegijoje tokį tu krūnį gauni per, nu, per 15 km. O Lietuvoje tu tokį krūvį gauni per 65 km. Tai aš taip savo laiką sakiau, kad Norvegija turbūt yra taip 3-4 kartus sunkiau negu Lietuvoje. Nu ir apskritai kaip Šiaurės Europoje, nu tarsi Šiaurės Vokietija, Šiaurės Lenkija, Lietuva, Šiaurės Prancūzija. Londone, Anglijoje biškį yra tų kalvelių, bet va mūsų šitam regione tai turbūt viskas Norvegijoje yra 3-4 kartus sunkiau. Tai jeigu kažkas giriasi, kad tiek nuvažiavo, visą laiką paklauskite, koks buvo sukilimas. Turbūt skaičiai nebus įspūdingi, nu tai toksai kaip ir gaunasi tu ant plento važiuoji, tai yra visai kitas krūvis, kai tu važiuoji kalnais ir jo. Tai va, toksai buvo mano Dalsnybos kalnas, kaip 40 kartų užminti be sustojimo į parodos kalną. Tai čia ta viena dalis tos dienos, bet mano visa diena gavosi, aš nuvažiavau 42 km ir sukilau į 2220 metrų, jo šitą aš gerai atsimenu. Tai buvo pati sunkiausia mano diena. Tai standartiškai Norvegijoje tokie skaičiai būdavo pasiekiami per 2 dienas ir maždaug per 200 km. Lietuvoje tokį sukilimą galėtum surinkti, aš taip manau, net turbūt važiuojant bet kurią kryptimi, nu aišku, yra tų visokių kalnų, čia jūs galite sakyti, jeigu ten važiuotum, ten yra žiaurių kalnų, bet aš pasakysiu, Lietuvoje nėra kalnų. Tai Lietuvoje tokį sukilimą surinktum per kokius, nu, 500 km. Nu, aišku, priklauso, kur važiuosi, bet taip, nu, 5-4 dienos. Jo, tai aš turėjau per vieną dienelę per vargšus 42 km. Tai, manau, šitie skaičiai labai gerai apibūdina, ant kiek Norvegija, kai kur yra žiauri sudėtinga keliauti. Ir, nu, čia kartais tiesiog neužtenka fizinio pasirengimo, čia tiesiog reikia turėti dušai. Tai tikiuosi išaiškinau, gal biškį trūko pavyzdžių, bet nu, manau Dalsnybos kalnas buvo man pats geriausias pavyzdys jums šitą pateikti, kas tai yra. Ir jeigu patiko, tai nepamirškit užsiprenumeruoti, bus toliau panašaus kontento. Stengiuosi kuo įdomesnį kontentą, tai tikiuosi į jūsų temą ir ačiū, kad esate ir ačiū, kad žiūrite. Ir kaip visada, iki rytojaus.